Sunkiosios atletikos patriarchų vadinamo Bronislovo Vyšniausko dopingo byloje padėtas taškas. Ilgametis treneris diskvalifikuotas 10 metų. Tokia griežta nuobauda buvusiam Sunkiosios atletikos federacijos prezidentui rinktinės treneriui skyrė Lietuvos antidopingo agentūra. 72 Vyšniauskas diskvalifikuotas iki 2030 metų sausio už tai, kad sportininkams paskyrė draudžiamą gydymo metodą. Intraveniniu būdu vaistus suleido negydymo įstaigoje. Tiriant begalę dopingo skandalų šalies sunkiosios atletikos padangyje, dėl draudžiamų medžiagų vartojimo po du kart yra įkliuvę Ramūnas Vyšniauskas ir Aurimas Didžbalis. Po sykį diskvalifikacijų sulaukė dar bent 5 sunkiaatlečiai. Visus juos treniravo 10 metų nuo sporto nušalintas Bronislovas Vyšniauskas. Jis šiemet buvo nuteistas ir už neleistiną preparatų laikymą.